bandau tik grįžti į tą krepšinį, nesu toks užtikrintas, kaip buvau prieš traumą, bet aišku, džiugu grįžti. Aš tik noriu tobulėti ir kiekvieną dieną gerėti. Daug, manau, iš smulkmenų padarėm iš tikrųjų daug klaidų, paleidom vieną žaidėją. Netekom mes savo, kaip ir lyderių Gyčių ir Kristupo, tai manau, visą tas susidėjo ir gal ne. Tikrai vaikiną priekaištų neturim, kovėmės kiek galėjom, aišku, tas du mūsų pagrindiniai žaidėjai iškrito vidurį, žaidėm tokį nestandartinį penketų gal net buvo momentų, kaip ir Martynas Varnas ketvirtų numerių turėjo žaisti, bet Žova gerai užpuolė, tikrai pelnytai laimėjo. Tikrai norim, kad jis po traumos įgautų to žaidybinės patirties ir nėra lengva, kad tiek laiko nežaidės ir kažką padaryt, bet tikrai stengiasi ir to labiau praeitais metais pas mumis buvo daug viskas tas pats, kaip kad tam jis ir yra čia, kad jis įgautų pasitikėjimo ir to žaidybinės patirties. Esu patenkintas vaikinais, vieni geriau, kiti blogiau. Pradžioj nelabai visus dar pažinojom gerai, dabar laikas eina tikrai daugiau. Vieni maloniai stebina ir džiaugimas už jų progresą. Su kiekvieną dieną vis stengiamės tobulėti, žingsnis į priekį ir kaip minėjau, norim, kad kiekvienas varžovas mumis gerbtų, o ne atvažiuotų čia mus daužyti. About the game today, and I thought it was a good opportunity to watch some of the young guys play. They worked out with us early in the season, and so just wanted to come and support and watch a good game. I thought it was good. It was a competitive game, and they played really hard, and both teams were impressive. You know, they hit some tough shots, made some good plays, and so it was a fun game to watch. A lot of them shot really well from three-point range. I don't know all their names, but number 7 was really good with the ball, and Varnas played pretty well as well, shot the ball pretty well. So Baruch just down low, you know, he's physical, so they got a lot of good players and a lot of potential on that team.